Valdančiųjų valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis sako su prezidentu aptaręs planus, kaip gausinti gyventojų pajamas. Ketinama mažinti darbo jėgos apmokestinimą. Bet anot Karbauskio, kol kas neaišku, kuris kelias bus pasirinktas. Mažinti pajamų mokestį nuo 20 iki 15%, kaip yra pasiūlęs prezidentas, ar didinti neapmokestinamą į pajamų dydį. Prezidentas šiandien neatsakė ir pasirašys įstatymą dėl 200 eurų išmokos pensininkams. Ar siūlymą vetuos ir siūlys kitokį variantą. Prezidentas taip pat tarėsi su opozicijos ir opozicijai nepriklausančiais mažumos atstovais. Galima neapmokestinamą pajamų minimumą didinti arba mažinti gyventojų pajamų mokestį. Prezidentas siūlo vieną variantą, vyriausybė svarsto ir kitą variantą. Tai yra, kažkoks sprendimas bus rastas. Konstatavom, kad Lietuva eina teisingų kelių. Tos priemonės, kurių yra imamės ir tie paketai paramos, jie yra teisingi. Prezidentūra, Seimas ir vyriausybė dabar dirba kaip vienas kumštis, vienu tikslu. Mes visi suinteresuoti tuo, kad sprendimai būtų, reiškia, naudingi Lietuvos žmonėms. Dėl to praktiškai pasiūlymas, kaip toks jisai tikriausiai gims po aptarimo tarp vyriausybės, prezidentūros ir Seimo. Prezidentas jaučiasi priverstas ieškoti būdų, kaip tam verslui pagelbėti. Ir iš čia kyla jo ta idėja dėl gyventojų pajamų mokesčio laikino mažinimo, į kurią mes žiūrime, nežiūrime neigiamai, iš esmės irgi suprasdami, kad verslui reikia padėti šiandien ir ta parama turi būti skiriama kuo skubiau. Tik tai lygiai taip pat, kai kalbam apie tai, kad nėra aiškaus biudžeto vaizdo.